skirsi neurolingvistinių programavimą. Kaip padaryti savo gyvenimą laimingų. Ir būtent, o ta esmė, bet kokia problema ir greitas sprendimas. 10 minučių ir problemos nėra. Kam patiktų toks metodas? O. Jeigu tu nori susitvarkyti su savo finansais, ką turi padaryti? Surai žmogų, kuris jau susitvarkė. Ir neklausinėti jie, sakyk, kaip tu tai padarėjai. O tiesiog pasiekti būti su jo kažkokiu būdu, mokytis iš jo, kvepuoti kaip jisai, vaikščioti ir laiko bėgant, pradėsi ką? Mąstyti kaip jisai, pradėsi jausti kaip jisai ir pradėsi veikti kaip jisai. Ir turėsi ką? Tokį pat rezultatą, o kas net ir geresnį. Visos NLP technikos, kaip ir bet kokia psichoterapijos arba coachingų technika, susidaro iš 4 elementų. Ir jeigu tu žinai šitos 4 žingsnius, šitos 4 elementus, tu gali pat savarankiškai, be jokio psichoterapeuto, be jokio specialisto, susitvarkyti su savo bet kokia problema. NLP teigimu, kiekvienas žmogus turi visus resursus tam, kad išspręst visą savo gyvenimo problemą. Lygiai taip pat, pažiūrėjau, tu kažko bijai, gali nukeliauti mintise į ateitį ir vat lyg tai įsidok, tu po 5 metų, arba tu po 3 dienų, arba tu išmokęs anglų kalbą. Ką vat tu išmokęs galėtum pasakyti savo dabartiniam. Ir tu duodi resursus ir patarimus pačiam savo iš pozicijos ateities, kai tu su to susidoroji. Ir pasirodo žmogus vienintelis padaras pasaulyje, kuris sugeba į pasižiūrėti į save iš šono. Ir ką tai duoda žmogui? Pasirodo žmogus gali būti išsigandęs, pamatęs kokį nors baisų dalyką, bet iš metapozicijos jam gali būti ką? Gėda dėl to, kad jisai išsigandęs.